manęs Oslas. Iš manęs mano palapinė. Tai pernakvojau viešbučio teritorijoje priešais Oslą. Ir čia aukščiausia vieta, viena aukščiausių vietų Osle turbūt, kiek supratau, kiek man visi pasakojo. Ir Richardas man paliko savo viešbučio kortelę, su kuria galėsiu įeiti į viešbutį ir pavalgyti. Neklystu, dar pusryčiai yra, todėl stengiuosi greitai atsikelti. Įkišo mano, į mano dviratį kortelę, o dviratis parkingo aikštelėje, einam tikrinti. Geras, vaizdas geras, tikrai. Bet nu ką, orai vėl. It's a bureau. Jukas. Lietutis. Laiko lūnas. Jep, dviratis stovi. Good. O, kortelė čia. Bam, bam. Bam, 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 viskas. Aš tai mano šiukų prisidėsiu. Kiaušiukų. Vienas, du. Eičiu, man trukdo šukutį. Trys. Keturi. Ok. What's next? Yra bulvių. Yra pupelių, gal pupelių piški. Kedam prie daržovių skyriaus. Bam, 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 bam. Žodžiai irgi visko. Na tai kol kas tiek įsidėjau. Kiaušinukai, daržovės, be pupelių ir saldaus, du piragaičiai, keksiukas ir kava. Žinau, kad turbūt kitoj krautuvėliai, jeigu nusipirktų tokį piragaitį, būtų kokie 5 eurai kažkas tokio, tai išnaudoju progą, nes šiaip neperku tokių dalykų. O ar reikės pakartot? Manau taip. Ką suvalgiau? Dar vienas mini pakartojimas. Ridikėliai, kurių tikrai pasilgau. Truputį šoninės ir dar kiaušinienės. Tu dar nesuvalgiau. Žodžiu, kaip visą laiką pas mane būna angliavandenių užkrova, tai šį kartą labiau baltymų užkrova. Valgiau, nusimaudžiau, žodžiu, ir sotus, ir švarus. Ir viskas. Apleidžiam viešbutuką. Ričardas jame miegojo, aš prie viešbučio miegojau palapiniai. Dabar manęs laukia, norėčiau sakyti, Švedija, bet visgi man nepavyks šiandien Švedijos pasiekti. Rytoj tai bus. Ir pasižiūrėjau sukilimą nuo čia iki Malmo miesto. Nu tai praktiškai visa Švedijos vakarinė pakrantė yra apie 640 km ir sukilimas 2800. Per savo sunkiausią dieną, kai pasiekiau Geirangerio fjordą, tai buvo 45 numinti kilometrai ir per juos sukilau 2200. Na tai va, principe dabar visa šita Švedijos pakrantė su kilimu prilygs kaip dvi geros dienos Norvegijoje. Sakau, Švedija lygi. Kaip smagu savo juostą turėti.
Tik tai Osle. Taip mačiau kol kas, kiek teko visur važinėt, kad ant tiek šūstrai juostos būtų. Bet žinau, kad Vokietijoje irgi dviračių infrastruktūra yra kosminė. Nenustepčiau, kad ten bus dar šustriau negu Osle, čianais Norvegijai. Na, aišku, negali skūstis ir tikrai tokiu vaizdeliu. Viskas, ko reikia. Turi va 2 metrus, pusantro metro šone, viskas. Na, nors šiandien nuvažiavau tikrai nedaug, bet tokioj vietoj miegoti yra pasaka. Ir dėl ko šiandien nuvažiavau daug kilometrų, nes tiesą sakant, nemažai laiko praleidau Finixeros įmonėj, kuriems labai patiko mano kelionė ir norėjo kažkaip prisidėti prie jos. Finixera tai įmonė, kuri daugiausiai konsultuoja kitus lietuvius, įmonės, asmenys ir bando jiems padėti kuo maksimaliau ir geriau įsitvirtinti Norvegijoje. Ir jie nusprendė, pamatė mano problemą su kamera, kaip ir jūs anksčiau pastebėjot taškelį ant mano kameros, ir jos išvalyti neįmanoma. Ir dėl geresnės video kokybės jie man nupirko naują kamerą. Bet tiksliau, ta kamera yra užsakyta Švedijoje, Göteborge, kurį aš maždaug pasieksiu po 3 dienų. Ir man tiesiog Valerijus sako, išsirink kamerą, kurios tu nori. Finixeros direktorius sako, bus tau toks va prisiminimas iš Finixeros ir iš Oslo. Tai buvo turbūt, tai buvau pasimetęs ir galvojau, okei, ką aš galėčiau pasirinkti tokio optimalaus, su kuo ir moku naudotis ir kas būtų truputį geriau. Tai mano yra kamera Canon G7X antra markė ir dabar visai nesenai išleido G7X trečią ir jisai filmuoja 4K. Tai panašu, kad greitai pamatysite sekančius video 4K. Jau labai senai norėjau filmuoti 4K, bet nu, tiesiog neturėjau galimybės. Na ir Göteborge atsimsiu naują kamerą. Padarysiu mini apžvalgą. Tai žiauri, žiauri dėkui Finixerai. Ta prasme, wow. Ir todėl va taip ir gavosi šiandien tokia dienelė su kukliais 33 km atrodo. Tikrai nedaug, bet kaip sakau, vaizdas šneka pats už save. Galėjau praktiškai dar pavažiuoti toliau, bet pamačiau šitą vietą. Tiesą sakant, čia nais praeina dviračių takas. Ir pamačiau, galvoju, čia reik stot. Čia reik stot būtinai. Ir labai šlapia, nes lyjo pastarąsias, sakė, kelias dienas, tai visas šitas laukas toksai pusiau šlapias, tai man net nekilo kažkokių minčių, iškart nusprendžiau, kad reikia palapinę statyti ant lieptelio. Man tai tikrai ne pirma naktis ant lieptelio. Tai pakuojusi daiktus. Ai, ir dar ko jums nepaminėjau, tai įsigijau naujus kedus, Kristiansandė, su Justo pagalba. Išėjo juos gauti vietoj 100 eurų už 73 eurus. Jie yra su Gore-Texu. Tai pardavėjai sakė, jeigu tau jie praleis vandenį,
tu juos gali pilna teisė gražinti kitoje XXL parduotuvėje. Na, jaučias, kad nu, yra daiktas geras. Buvo dilema, kokius imti batus, ar vėl kėdus, ar kažką šiltesnio. Na, šitie jaučias truputį šiltesni. Bet man parekomendavo geriau imti šitus goreteksinius kėdus, negu kažkokius haikinimo šiltesnius batus, nes jie automatiškai bus sunkus. Ir, nu, tikrai, minant, man jie jausis. Tai sako, geriau tau tiesiog nusipirkti storesnės kojinės ir kai jau vės orai jas naudoti. Bet kokiu atveju, kai mini dviratį, tai pėdos dažniausiai, nu, šiltos jos būna, ypač jeigu negauna jokios drėgmės. O kiek išbandžiau šitus kėdus, žinoma, lietaus buvo, bet ne tiek daug, kad permirktų ir galėčiau pilnai juos ištestuoti. Bet tikrai jaučiasi, kad nepraleidžia vandens, va dabar po šlapio žolę braidžiau, visiškai jokio efekto, tai atrodo geri kėdai. Padas yra kietas ir visiškai, nu, tarpsme, lankstosi, bet tikrai ne taip minkštai, kaip mano senieji kėdai ryboko. Tai tas duoda tokį mažesnį elastingumą minant pedalus ir tu praktiškai gaunasi, kad tu sutaupai savo jėgų, nes daugiau jėgos aš atiduodavau, kai mindavau su rybokais, ta amortizacija jinai atima jėgos ir tau reikia daugiau jėgų įdėti išgaunant tą patį greitį. Su šitais, kai yra kietesnis padas, tu kiek duodi, tiek ir minasi. Tai ta prasme, kietesnis padas yra geriau minimui, bet kokiu kitu atveju, ta prasme, mano haikai baigėsi Norvegijoje ir jau kalnus nebekopsiu, tai man tas kietumas pado dabar nėra ant tiek aktualus. Su jais gal lipti kalnus nebūtų taip labai patogu, bet min dviratį tikrai visai faini kėdukai. Tikrai nesiskundžiu, žiūrėsim kaip jie man laikys, na bet kokiu atveju, na vis tiek, rytoj Švedija. Ir jau nebeturėsiu aš galimybės gražinti šitų batų. Nu ką, pastikrinau padangą. Vėl leidžia. Tik šį kartą, manau, išsiaiškinau kamereplės. Nes kai ambasadoje nuleido padangą, čia yra toks įkirtimas. Aš manau, kažkas liko padangoje. Kažkas įstrigė. Ar akmenukas, bet manau, bus kažkas iš metalinio gali būti. Ir žodžiu leidžia. Ir pradūrė. Šiandien jau tikrai nieko nedarau. Šiandien ką darau, tai palapiniai klijuojuosi senasias kameras ir rytoj keisiu šitą, o Švedijoj, nu, bandysiu Švediją pasiekti, manau, bus viskas normaliai su suklijuotom kamerom, o Švedijoj, manau, reikėtų pasikeisti padangą, nes jau padilusi, taip kad tokios tokelės, diena baigta.